Sveiki, mano brangieji. Na kągi, šiandieną žiūrėsime, kas jūsų laukia gruodžio mėnesį. Ir visų pirma, tai noriu visus labai pasveikinti su artėjančiomis gražiausiamis, magiškiausiamis metų šventėmis. Ir padėkoti, kad buvote visus šiuos metus kartu su manimi. Ir viliuosi, kad ir 2026 praleisite kartu su manimi. Labai skatinu, jeigu visus metus to nepraktikuojate, tai bent jau gruodžio mėnesį pradžiuginti ne tik savo šeimos narius, bet ir tuos, kurie gyvena sunkiau. Tai labai skatinu susirasti fondą, kuris jums būtų širdžiai mielas, artimas ir būtent paaukoti tiek, kiek galite. Nesvarbu, ar tai euras, ar tai 5 eurai, jeigu yra galimybė ir didesnė pinigų suma, tiek vienišiems seneliams, tiek vienišoms mamoms, tiek sergantiems vaikams, tiek vaikučiams, kurie auga vaikų namuose. Taip pat nepamirškime ir beglobių gyvūnų. Tai kas jums yra širdžiai artimiausia, pasirinkite vieną organizaciją ar net ir kelias ir padarykite jų gruodžio mėnesį bent šiek tiek lengvesniu. Tai nauda bus abipusė, kažkam jūs padarysite gerą darbą, o jums į kišenę atkeliaus papildomi pozityvūs karmos taškai. Taipogi norėjau informuoti, kas matėte, kas nematėte, iki lapkričio 30 dienos mes turime juodąjį išpardavimą elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Tai matant jūsų išaugusi susidomėjimą, nusprendžiau pratęsti juodąjį išpardavimą iki gruodžio 5 dienos imtinai. Ir kitų nuolaidų sulauksite elektroninėje parduotuvėje tik sausio mėnesį. Tai jeigu dar planuojate įsigyti kažkokias tai paslaugas savo ar padovanoti artimajam, tai iki gruodžio 5 dienos jūs tai dar galite padaryti su juodojo išpardavimo nuolaidomis. Tiek šias, tiek jaunaties pilnaties prognozes žiūrime pagal savo 3 pozicijas – Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs matysite ypatingai detalų laikotarpio vaizdą. Kas norite stipresnių energetinių mainų, nepamirškite parašyti komentaro, kiekvienam atrašysiu ir palinkėsiu didžiausios sėkmės. Na ir taipogi, jeigu prognozę žiūrite per pirmas 7 dienas nuo jos publikavimo, nepamirškite paspausti pagyrimo mygtuko. Taipogi primenu, kad iki gruodžio vidurio dar galime jausti retrogradinio Merkurijaus poveikį, tai yra gali būti dar sudėtinga keliauti, tvarkytis dokumentus, visus teisinius reikalus, gali būti sunku komunikuoti su žmonėmis. Tai jeigu jums yra aktualu visam laikui suprasti, kaip mus veikia retrogradinis Merkurijus ir kaip to poveikio išvengti, tai kaip tik iki gruodžio 5 dienos galite įsigyti visą informaciją apie retrogradinį Merkurijų elektroninėje parduotuvėje su nuolaida. Nieko mintinai mokytis nereikės, tiesiog išklausysite vieną kartą, gausite daug buitinių patarimų ir daug buitinių pavyzdžių, kaip mus veikia retro Merkurijus ir jums viskas taps aišku ir galėsite informaciją pasidalinti ir su savo artimais mylimais žmonėmis, kad jie taipogi žinotų, kaip reikia elgtis ir ko geriau nedaryti per retro Merkurijų. Na, o dabar keliaukime pasižiūrėti, kas jūsų laukia gruodžio mėnesį. Skorpionai – pagrindinis įvykis skorpionams gruodžio 1 savaitę. Vienas patarimas skorpionams apie jų gruodžio mėnesį, bei viena mėnulio žinutė skorpionams apie jų gruodžio mėnesį. Na kągi, skorpionai, panašu, kad gruodžio mėnesį turėsite priimti kažkokį tai svarbų sprendimą, turėsite daug informacijos ieškoti, domėtis, skaityti, galbūt teks su kažkuo turėti svarbius pokalbius, kažką tais aiškintis, planuoti. Jums iškrito ne viena asmens figūra, vėlgi rodo, kad jūsų tuos veiksmus bus įsivėlę kažkokie tai žmonės jums svarbus, taip. Norėčiau pradėti nuo jūsų mėnulio žinutės ir jūsų mėnesio patarimo. Mėnesio patarimui jums iškrito kardų riteris. Kardų riteris yra bene pats greičiausias riteris, kuris rodo, kad reikės jums greitos reakcijos būtent gruodžio mėnesį.
šitas riteris jums gali atnešti netikėtą žinią. Vat būtent, kai reikia greitai reaguoti, kažkas netikėtai keičiasi ir jūs turite savo planus keisti, jūs turite perdėlioti savo prioritetus. Taipogi šitas riteris gali atnešti keliones, ypatingai keliones oru, tai būtent lėktuvu. Bet šita korta visada kaip ir reikalauja tam tikro lankstumo. Ir taipogi šitas riteris yra labai kovingas, kuris sako, kad reikia nepasiduoti, jeigu jūs matote galimybę, ją reikia išnaudoti, ją reikia pasinaudoti. Ir dažniausiai šitam riteriui kažką tenka įrodinėti. Tai reiškia, kad net jeigu nebus lengva, belskitės į tas duris, belskitės į langus, kad pasiektumėte savo tikslo. Būtent šitas riteris sako, kad, pavyzdžiui, jeigu yra tam tikri reikalai susiję su įstatymais, su darbo kodeksu ir jūs matote, kad jums tai priklauso, o jūs to negaunate, tai belskitės ir rodykite, kad aš to taip nepaliksiu ir tokiu būdu jūs prisibelsite, būtent gausite tą savo rezultatą. Bet šita korta rodo, kad kartais reikia būtent pasikaustyti komunikacijoje, kad gautumėte tą savo rezultatą. Nes kardai pas mus atsakingi už oro stichiją, už komunikaciją. Tai reiškia, kad pasiekti savo, jūs turite gebėti dėrėtis, jūs turite gebėti įtikinėti žmonės, jūs turite gebėti pasinaudoti kodeksu, teisiniais kažkokiais tai aktais, kad aš žinau, aš suprantu, aš perskaičiau ir dabar aš jums parodysiu šitą ir šitą punktą, kad aš nesu kvailys ir aš suprantu, kad jūs man kažko tais neduodate, ką jūs turėtumėte man duoti. Tai vat tokiu atveju jūs galite pasiekti savo. Ir bet kokiu atveju tai yra korta, kuri rodo, kad greičiausiai jūs neturėsite per daug laiko pamastyti. Jeigu planai keisis, tai jums reikės labai greitai reaguoti ir priimti svarbų sprendimą. Na, o jeigu greitų kažkokių situacijų nebus, bet jūs matysite, kad prie kažko neprisibeldžiate, tai jau tada reikės būtent pasikaustyti va toje komunikacijoje ir eiti, belstis ir dar kartą, ir dar kartą, ir dar kartą. Ir pas jūs būtent matoma ne vieną savaitę kortos, būtent kardų kortos, kurios ir reprezentuoja va tą va komunikaciją, kai reikia arba gilinti savo žinias, arba daug bendrauti, kalbėti, arba ieškoti žmonių, kurie gali jūs išgirsti ir teisingai suprasti. Na ir jūsų va šitą va žinutę patvirtina taipogi ir Mėnulio tekstas. Taip kaip tu šį rytą atmerkei akis, taip ir visata atveria tau galimybių duris. Kasdien būtent tau. Ar pabandysi jas pamatyti. Tai vat gruodžio mėnesis bus tas, kai reikės greitai orientuotis aplinkoje, nepražiopsoti nei vienos galimybės, greitai reaguoti ir, sakykime, eiti pasiimti tai, kas jums priklauso, tai, ko jūs norite. Ir pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Panašu, kad jums teks priimti svarbų sprendimą. Ir tas sprendimas gali būti susijęs su santykių perėjimu į kitą lygį, kažkokiu tai rimtesniu etapu santykiuose, vaikelio klausimai, arba taipogi gali būti visi finansiniai reikalai, pavyzdžiui, kažkokio tai turto pardavimas, pirkimas, kažkokie tai kiti klausimai susiję būtent su tam tikru fundamento kūrimu jūsų gyvenime. Ir dvi kortos patvirtina būtent, kad reikės priimti sprendimą. Jums iškrito taurių septynetas, o taurių septynetas rodo didelį kiekį pasirinkimų galimybių, taip vat kurią taurę iš šitų 7 rinktis. Vienu metu jums gali atrodyti, kad tinka visi variantai, bet tai yra tik tai iliuzija. Šita korta taipogi rodo ir iliuzijas ir ypatingai iliuzijose galite paskęsti tie žmonės, kurie aiškiai nežinote vat būtent savo to moralinio kompaso ir savo vertybių ir savo gyvenimo tikslų. Tai tokiu atveju, jeigu jūs esate pasiklydę iliuzijose, atsitraukiate, grįžtate į savo vidų ir išsiaiškinate galutinai savo moralės lygį, savo vertybės ir būtent savo gyvenimo tikslus.
Kai tai išsigryninat, jums taps aišku, kad iš šitų visų pasirinkimų jums tinkamas vienas, maksimum 2 ir tuomet jau jūs galėsite tinkamai pasirinkti racionaliai be jokių, sakykime, rožinių akinių. Taipogi pasirinkimą reprezentuoja ir įsimylėjėlių korta. Tai yra dvynių korta, 2 žmonių ir būtent tie 2 žmonės reprezentuoja kaip 2 skirtingus pasirinkimus. Kairė dešinė, juoda balta. Ir panašu, kad jums teks priimti svarbų sprendimą, būtent 1 gruodžio savaitę. Galbūt jūs net neturėsite per daug laiko svarstymam, būtent tai jums rodė jūsų mėnesio patarimas, kad galbūt reikės reaguoti greitai, taip. Taipogi įsimylėjėlių korta gali rodyti pirkimo pardavimo sandorius. Būtent, kad jūs kažką tai pirksite 1 savaitę ar norėsite parduoti ir jūs analizuosite visas galimybes, kaip tai padaryti sėkmingai, taip. Na ir taipogi įsimylėjėlių korta gali rodyti 2 žmonių ryšį. Tai asmeniniai santykiai, tai darbiniai santykiai, kad turėsite kažkokį tai svarbų pasirinkimą būtent santykių sferoje. Na ir taipogi jums dar kaip viena užuomina iškrito monetų valetas. Ir monetų valetas rodo pirmus žingsnius, tai kas susiję būtent su finansinė gerovė. Tai gali būti, kad jūs randate galimybę, kaip užsidirbti papildomai. Galbūt jūs rinkotės, į kurią darbovietę aplikuoti savo darbo aprašymą, taip, kurį darbą pasirinkti, nes norite papildomai užsidirbti. Galbūt jūs mąstote, kur galima būtų parduoti kažkokį tai savo užgyventą turtą, o galbūt kur investuoti, nes šitus pinigėlius galima taipogi ir investuoti. Čia yra toks noras sukurti stiprų fundamentą. Galbūt tai bus susiję su santykiais, kad jūs mąstote su savo antrąja puse, jeigu tokią turite, kaip tą fundamentą pastiprinti, ką mes toliau turėtume daryti. Ar mes turėtume kraustytis į kitą šalį, į kitą miestą, ar mes turėtume abu dirbti, ar vienas dirba, kitas studijuoja, ar mes turėtume susituokti, ar mes turėtume susižadėti. Ir taipogi valetai pas mus rodo vaikus, tai gali kilti jau toks klausimas, dilema, galbūt atėjo laikas sukurti, sutvirtinti tą savo ryšį būtent per šeimos pagausėjimą. Taip, toks klausimas taipogi pas jūs gali atkeliauti į pirmą planą. Bet kokiu atveju čia mes turime didelį kiekį pasirinkimų, bet tuo pačiu ir iliuzijas. Tai jeigu tai asmeniniai santykiai, nepaslyskite tose iliuzijose. Jeigu tai yra švieži santykiai ir jūs kol kas nematėte iš antros pusės jokių veiksmų, tik tai kažkokius tai pažadus, taip, tai racionaliau visą tai reaguokite ir supraskite, kad žmogus turi ir veiksmais parodyti šiame momente, kad jisai pasiruošęs, taip, nes gali būti, kad žodžiai liks tik tai žodžiais. Tai šita korta kviečia jūs turėti tą racionalumą. Ir jeigu jūs esate pasiklydę savo kelyje, tai tiesiog įsigryninkit tą papunkčiui visą gyvenimo planelį, kokie jūsų tikslai, kokia yra jūsų moralė, kokios vertybės ir jums taps aiškiau, ką daryti, taip. Tuomet šita korta jums sako, kad arba gali būti svarbus žmogus, su kuriuo jūs viso to galite pasiekti, arba tai bus kažkoksai tai svarbus pirkimo pardavimo sandoris, arba šita korta rodo, kad jums reikės pasirinkti vieną iš 2. Tai vėlgi jau 2 kortos jums rodo, kad gali tekti priimti svarbų sprendimą gruodžio 1 savaitę. Na ir taipogi jums iškrito būtent monetų valetas, kuris gali reprezentuoti, kad arba tai yra vaiko klausimas, arba tai yra papildomi pinigai, papildomos pajamos, investicijos, santaupos, tai gali būti netgi studijos, galbūt renkatės kur studijuoti, nes studijos ateityje taipogi mums atneša geresnį rezultatą, būtent pajamų mūsų, taip. Na ir taipogi šitas valetas yra žemės stichijos, jisai yra labai lėtas ir jisai jums sako, kad ir ką jūs be pasirinktumėt, teks įdėti pastangų žingsnis po žingsnio, kad pasiektumėt savo rezultatą. Labai bus svarbu kiekvieną dieną skirti, dedikuoti tam tikrą laiko kiekį, kad pasiektumėt savo tikslą ilgalaikiame laikotarpyje, taip. Jeigu studijuojat, tai studijuojat, skiriat studijom kiekvieną dieną, nors ten po valandą, sakykime, po studijų dar papildomai pastudijuot, paanalizuoti. Jeigu tai yra sveika mityba,
nepamirštam jos kiekvieną dieną. Jeigu tai yra taupymas, nepamirštam, kad kiekvieną mėnesį reikia taupyti. Negali būti, kad vieną mėnesį jūs nusprendėt paišlaidauti ir nieko neatsidėjot. Jeigu vieną mėnesį neatsidėsit, tai greičiausiai padarysit tą patį ir kitą mėnesį. Tai va čia labai svarbu tas periodiškumas. Ir kad jūs esate susifokusavę, kad jūs to tikslo nepaleisite, jūs turite daug kantrybės ir kiekvieną dieną, žingsnis po žingsnio, jūs artėsite savo to tikslo link. Tuomet jūsų antroji savaitė panašu, kad bus labai jausminga. Visų pirma, tai jums iškrito 2 taurių kortos, tai yra taurių valetas ir taurių riteris. Taurių valetas gali reprezentuoti būtent vaikus arba pagyvenusius tėvus senelius, ypatingai vandens stichijos, skorpionas, vėžys arba žuvis. Arba jūs patys jausitės būtent kaip taurių stichijos vaikai, tai yra būsite labai svajingi, įsimylėję, čia gali būti kažkoksai tai malonus pasimatymas, komplimentas, kūrybinės veiklos, nuėjimas į kažkokį tai koncertą, teatrą, baletą. Nukeliavimas į spa ar kažkur tai prie vandens, meniškos veiklos, širdingas pokalbis, kuris bus labai labai malonus. Ir taipogi taurių riteris, jeigu valetai pas mus rodo pirmus žingsnius, mažus žingsnius, tai jau riteris rodo tam tikrą įsibėgėjimą situacijos ir ypatingai situacijos, kuris susijusi su asmeniniais santykiais arba kažkokie tais kūrybiniai projektai. Tai vat panašu, kad tai, ką jūs primsite pirmąją savaitę, jeigu ten bus kažkokie tai sprendimai susijęs su santykiais, tai jūs džiaugsitės to sprendimo pasiekmėmis antrąją savaitę, nes pas jūs čia tiesiog atrodo skrajojimas padebesiais. Jeigu pirmosios savaitės pasirinkimas bus susijęs galbūt su kažkokiais tai verslais, tai panašu, kad jums ir antrąją savaitę, sakykime, atsivers visos čakros ir jūs mėgausitės to savo pasirinkimu. Taip, bet kokiu atveju antrąją savaitę pas jūs turi būti arba daug kūrybinių veiklų, arba jūs skrajosite padebesiais dėl asmeninių santykių, ar jūs gausite daug komplimentų, ar jūs nukeliausite į malonius renginius, ar jūs kažką švęsite, labai labai maloni atmosfera ir ypatingai jeigu dirbate kažkokį tai kūrybinį darbą, tai panašu, kad antroji savaitė pas jūs gali būti labai produktyvi. Na ir taipogi per vidurį jums iškrito didysis arkanas imperatorius, o imperatorius pas mus yra žmogus valdžioje. Jeigu esate moteris, šalia savęs galite turėti tokį vyruką. Dažniausiai jisai daro viską taip, kaip jisai nori ir geriausiai yra sutikti su jo nuomonė, nes jeigu nesutiksite, vis tiek greičiausiai reikės daryti taip, kaip imperatorius nori. Jeigu esate vyrukas, jums gali tekti tapti šiuo imperatoriumi, kuris prisiema ne tik tam tikrą valdžią, statusą, bet ir būtent įsipareigojimus. Kaip sakoma, su valdžia ateina didesnis kiekis atsakomybių įsipareigojimų. Antrąją savaitę gali būtent jūsų įsipareigojimo atsakomybių kiekis padidėti. Jau net nesvarbu, sakykime, ar jūs vyras ar moteris. Moteris šiais laikais irgi labai dažnai pereina į tą imperatoriaus poziciją. Jeigu neturi vyro, kuris ją paremtų, jai pačiai tenka tapti tuo imperatorium. Ir ar jums teks kažkam vadovauti, ar jums teks pasirodyti kaip kažkokios tai įmonės galva. Pavyzdžiui, jūs esat pavaduotoja, bet jūsų viršininkas atostogauja ir jums tenka, sakykime, prisimti didesnį kiekį atsakomybių. Tai panašu, kad jūs su visais sutarsite, kad viskas bus gerai, nors ir šitas imperatorius dažniausiai būna nesukalbamas, bet aplink jums iškrito labai malonios kortos. Galbūt šalia jūsų bus toks vyrukas, kuris pilnai prisims už jūs atsakomybę ir jūs tiesiog galėsite kaip moteris atsipalaiduoti ir mėgautis. Jeigu jūs esate vyras, tai jūs galite tiesiog įsimylėti labai labai stipriai būtent tą antrąją savaitę ir jūs būsite pasiruošę, sakykime, tą moterį lepinti, rodyti jai dėmesį, parodyti, kad jinai gali jausti, sakykime, iš jūsų tą visišką saugumą, kad jai nereikia dėl nieko pergyventi ir kad jinai gali atsipalaiduoti, taip. Taipogi imperatorius gali rodyti valstybinės institucijas, apskritai visus žmonės,
kurie mus gali kontroliuoti. Galbūt kažkam tai bus tėtis, kažkam tai bus vyras, kažkam tai bus senelis, kažkam tai bus vyresnysis brolis, kažkam tai bus kažkokios tai valstybinės institucijos, į kurias galbūt reikės pasikreipti, taip, bet panašu, kad jums viską pavyks sutvarkyti labai labai sklandžiai, nes kaip matome, 3 vyrukus apskritai šiuose kortose, taip, ir 2 iš jų yra labai labai stipriai įsišiepę. Tai panašu, kad viskas eisis jum ten sklandžiai antrąją savaitę. Jeigu reikės įtikinti tą imperatorių, tai panašu, kad, sakykime, jūs būsite toje pačioje pusėje su juo, taip, jūsų nuomonės neįsiskirs arba jūs kažkaip rasite tokį sprendimą, kuris ir jum tiks, kuris jūsų per daug nenuskriaus. Galbūt tai yra jūsų darbdavys, su kuriuo jūs pasikalbėsite, ar jisai jūs pagirs, kad jūs šiais metais nuostabiai tiesiog dirbote ir kad jūsų laukia kažkokios tai premijos ypatingos, taip didžiulės. Tai kad ir koks čia būtų reikalas, panašu, kad jūs labai labai džiaugsitės būtent antrąją savaitę. Galbūt jūs su šituo imperatoriumi keliausite kažkur pailsėti, galbūt su šitu imperatoriu turėsite kūrybinį projektą, bet kokiu atveju panašu, kad viskas eis kaip per sviestą. Tuomet 3 savaitė pas jūs nusimato susijusi būtent su dokumentais, kažkokiamis naujomis pradžiomis arba ekspromtų priimtais sprendimais. 2 savaitę turėjome imperatorių, 3 savaitę jums iškrenta kardų karalius. Tai gali būti vyrukas oro stichijos, tai būtent svarstyklės dvyniai vandenis, arba vyrukas, kuris turi labai racionalų protą, jisai remiasi logika, jisai remiasi faktais, jo net profesija gali būti susijusi su komunikacija, tai gali būti vertėjas, gali būti teisėjas, gali būti teisininkas, gali būti programuotojas, gali būti viešų ryšių specialistas, gali būti dėstytojas, na ir taipogi vyrukas dirbantis su metalu taipogi gali būti, taip, mechanikas, chirurgas, barberis, visi, kurie dirba su metalu. Tai panašu, kad jūsų tą situaciją bus įsivėlęs toks vyrukas ir jisai gali būti tiek jūsų klientas, tiek jūsų darbdavys, tiek profesionalas, į kurį jūs pasikreipsite pagalbos. Ir šalia jums iškrenta kvailys. Didysis arkanas kvailys, nulinė korta ir tas nulis rodo, kad jūs planuojate imtis kažko tais naujo savo gyvenime. Galbūt jūs dar nesate tikri, kur link jūs nueisite, bet jūs nusprendžiate, kad atėjo laikas imtis kažko tais naujo. Tai tas sprendimas gali pas jūs tęstis nuo 1 savaitės, kaip jums reikėjo apsispręsti, įsigryninti viską, jūs pagaliau išsigryninat ir suprantat, kad taip, tikrai reikia keisti tą savo trajektoriją, taip, ir bandyti kažką naujo. Šita korta yra susijusi taipogi su unikalumu, kad jūs bandote kažką įdomaus, kažką, kas yra neįprasto, netokio tradicinio. Jūs rizikuojate. Gali tas sprendimas būti labai toks staigus ekspromtų, taip. Kaip mes matėme tą kardų riterį pas jūs, tai čia panaši energetika, kad vieną dieną jūs galite pabusti ir suprasti, kad noriu aš imtis tos veiklos, taip. Ir jūs norėsite drąsiai žengti tos pirmosius žingsnius, taipogi kvailys nesitempia sunkios mantos iš praeities, tai yra jokių ten skaudžių išgyvenimų, pykčio ant kažko nelaiko, viskas, kas vyko praeitį, jisai paleidžia tai ir jisai nesitempia tų negatyvių kažkokių patirčių į ateitį. Šitas žmogus nusprendžia, kad reikia daryti kažką naujo, tai gali būti netikėta kelionė, tai gali būti kažkokia nauja pradžia, nauji kontaktai, naujos idėjos, kažką, ką jūs norėsite daryti 3 savaitę. Ir taipogi šalia jums iškrenta kardų valetas. Apskritai pas jūs kiekvienai savaitei iškrito po valetą, kuris reprezentuoja būtent dažniausiai arba pirmus žingsnius, arba mūsų vaikus, arba gali ir pagyvenusius tėvus senelius reprezentuoti. Tai 1 savaitę jums iškrito monetų valetas, 2 savaitę taurių valetas, 3 savaitę kardų valetas, 4 savaitę vėlgi kardų valetas. Tai grįžkime prie 3 savaitės kardų valeto. Tai čia mes matome vyruką, kuris stovi būtent ant knygų ir šita korta tikrai jums gali reprezentuoti būtent kažkokias tai naujas studijas, kad jūs nuspręsite, kad atėjo laikas studijuoti, ar atėjo laikas įsigyti kažkokį tai kursą, seminarą, webinarą,
kuris pagilintų jūsų žinias. Gali būti net tokia situacija, kad tai, ko imsitės, jums bus labai nauja, dar pilnai nežinoma ir jūs ieškosite papildomos informacijos, skambinsitės, tvarkysite kažkokius tai popierius, dokumentus, pažymėjimus, taip, kažkas bus susijęs su rašytinė arba sakytinė komunikacija. Tai netgi gali būti, kad pas jūs atkeliauja žinia kažkokia tai svarbi, kažkoksai tai skambutis, elektroninis laiškas, galbūt ta žinia būtent ir ateis iš šito kardų karaliaus ir tai jūs paskatins imtis kažko naujo, galbūt jis jums kažką pasiūlys, ar tai bus jūsų klientas, taip, ir jūs imsitės būtent jo projekto. Ir tas projektas gali būti vėlgi toks labai greitas, kai jums reikės čia ir dabar nuspręsti, ar jūs jo imatės ar nesiemat, taip. Gali būti ir tokia situacija, kad jūs pradedat kažką naujo, jums reikia daugiau žinių ir tų žinių jūs gaunat būtent iš šito karaliaus, taip, įsigijat iš jo tam tikrą konsultaciją. Gali būti ir kad jūsų žingeidumas tiesiog netikėtai sustiprėja 3 savaitę ir jūs pradedat analizuoti, kur link jūs norėtumėt eiti, ką norėtumėt keisti savo gyvenime, kokias galimybės turite, kokių neturite, būtent, pavyzdžiui, toje šalyje, kurioje jūs gyvenate. Kaip jūs riboja, ar ką jums leidžia, suteikia, paremia būtent tam tikri įstatymai, taip, ką jums gali suteikti papildomo valstybė. Tai va tokia žingeidi, ekspromto ir žinių komunikacijos kupina 3 savaitė. Jeigu turite vaikų, tai kiekviena čia savaitė gali būti susijusi būtent tuomet su vaikų klausimais. Galbūt 1 savaitę jūs analizuosite, į kokį darželį reikės eiti jūsų vaikui, ar jau kokiam čia universitetui reikia planuoti santaupas jūsų vaikeliui, taip kai jisai užaugs, ar kokia čia mokykla, kaip čia geriau viską padaryti, ar kokie būreliai. 2 savaitė vėlgi gali būti susijusi, kad jūsų vaiką priema kažkur, taip, ir jūs labai džiaugiatės tuo. 3 savaitė gali būti susijusi su tuo, kad reikės dar kažkokių dokumentų, ne viskas paruošta, kažkokių išrašų, leidimų, taip, ar jūs ieškot papildomos informacijos, kaip jūs galite pagerinti visą tą situaciją savo vaikui. Na ir paskutinioji savaitė vėlgi gali būti susijusi su vaiku ir būtent finansiniais klausimais. Ar užteks finansų, kaip galima pasididinti, pasigerinti tą finansinę situaciją, ar galima gauti kažkokią pašalpą už vaikus savo, taip, nes jums iškrenta būtent viduryje monetų 6. O monetų 6 visada reprezentuoja būtent energetinius mainus, pavyzdžiui, pinigai už paslaugą, informacija už paslaugą, arba kaip darbdavys jums sumoka pinigus, arba kaip valstybė jūs paremia, arba kaip artimieji jums finansiškai padeda, o galbūt kai jums reikia padėti savo vaikam, taip. Jie gali būti net ir suaugę, bet esmė, kad, jūsų vaikas visada jums bus vaikas, taip, ir vaikų klausimai kartais gali nukeliauti pas mus į pirmą planą. Tai, būtent tie energetiniai mainai jums gali būti aktualūs paskutinėje metų savaitę ir taipogi jums, iškrenta dar kartą kardų valetas, kuris iškrito štai čia. Tai vėlgi, ar tai mokslų tema, ar jūs analizuosite būtent kažkokius teisinius aktus, kaip jūs galite sumokėti mažiau mokesčių, ar kaip jūs galite gauti kažkokią tai papildomą paramą iš valstybės. Ar jūs įsigijote tą kursą, kad galėtumėt išauginti savo kvalifikaciją ir kad tie energetiniai mainai būtų stipresni, būtent, kad darbdavys jums pakeltų atlyginimą, taip. Bet panašu, kad jums bus kažkokie tai svarbus finansiniai klausimai paskutinėje savaitę. Šita korta puikiai būtent ir paaukojimui, taip, kai mes aukojame labdarai. Jeigu kažkas prašys paskolinti pinigų, tai visada prisimenam, kad skolinam tik tiek, kiek nebaisu būtų padovanoti tam žmogui. Jeigu viršysit tą savo ribą, būtent ta draugystė, tas ryšys tiesiog išyra su tuo žmogumi, nes jūs laukiate, kol jis tuos pinigus jums atiduos, jisai neatiduoda, jūs pradedate teisti, kaip tas žmogus tuos jūsų pinigus panaudojo ir prie nieko gero tai nepriveda, taip.
Bet šita korta bet kokiu atveju yra labai pozityvi, nes jinai rodo, kad jeigu jums trūks pinigų, tai jūs surasite galimybę iš kur tų pinigų gauti. Jeigu jūs turėsite pakankamai, tai jums net ir atsiras galimybė kažką tais paremti finansiškai, kažkam paaukoti ir padaryti tą gerą darbą ir susirinkti savo papildomus pozityvius karmos taškus. Taip? Tai galbūt jūs į kažką pasikreipsite, ar kažkas jums paskambins, pasiūlys kažkokį tai projektą, būtent, kad tie įvyktų finansiniai, energetiniai mainai. Ar tai bus vėlgi vaikų klausimas, ar tai bus jūsų žingeidumas, ar tai bus studijos, ar tai svarbi informacija jūs pasieks. Visą mėnesį gali būti sutarčių kažkoksai tai pasirašymas, analizė tų sutarčių, dokumentų tvarkymas. Galbūt čia visą mėnesį vyks kažkokios tai dėrybos ir galiausiai paskutinėje savaitę pas jūs atkeliauja tie energetiniai mainai, taip? Na ir taipogi jums iškrenta kardų devynetas, o kardų devynetas yra stiprus minčių sukimas galvoje. Tai labai svarbu, kad paskutinėje savaitę jūs nesuktumėt savo galvoje intensyviai tų minčių, nes jos niekaip neprisėda prie jūsų gerovės. Kai šita korta iškrenta, patarimas yra toks. Arba jūs imatės veiksmų ir keičia tą situaciją, o jeigu situacijos pakeisti negalit, reiškia keičiat požiūrį į situaciją. Jeigu jūs negalit pakeisti savo finansinės padėties, reiškia bent jau su šitu nerimu, panika nebloginkit savo sveikatos. Tuomet susifokusuokit į tai, kas yra nemokama. Tai yra vaikščiojimas lauke griname ore, tai yra būtent kažkokia tai fizinė aktyvi veikla namuose, mankšta, tai yra kažkoksai tai skaitimas, žinių gilinimas, taip fokusuojamės į tai, ką galime pakeisti, o to, ko negalime pakeisti, paleidžiame tą kontrolę, viskas susiklostys taip, kaip turi susiklosti, taip. Tai labai svarbu, kad jūs tuos vaiko klausimus jūs per daug nesuktumėt savo galvoje, ką įmanoma jūs pakeisite, ko neįmanoma paleiskite, taip. Tai paskutinėje savaitė tai, kas susiję ar su finansais, ar su išmokom, ar su dokumentų tvarkymu. Jeigu įmanoma pakeisti, keiskit, jeigu neįmanoma, tai sakykime, teks šiek tiek paleisti tas vadeles. Na ir taipogi tai gali būti situacija susijusi su naktiniu darbu, būtent kardų devynetas gali rodyti ne tik pergyvenimą, bet ir būtent darbą naktimis. Galbūt jūs gausite kažkokį tai pasiūlymą, kaip galima užsidirbti papildomai ir jūs, sakykime, keisite būtent tuos savo prioritetus, arba jūs matysite, kad norite viską padaryti ir jums trūksta laiko dienos metu ir jūs nuspręsite, kad papildomai jūs dar užsidirbsite ir būtent vakare ar naktį dirbant, taip. Galbūt tai bus tiek studijos, tiek papildomas darbas, kad jūs derinsite abi veiklas. Tai labai svarbu, kai šita korta krenta, nestresuojam per stipriai. Na ir saugom būtent savo sveikatą, nes tas stresas gali būtent pažeisti jūsų viršutinę kūno dalį, ar tai galvos skausmai, migrenos, ar tai padažnėjęs pulsas, ar tai širdies permušimai, ar tai per aukštas kraujospūdis, ar tai panikos ataka, taip, ar tai nemiga, tai visa tai, sakykime, viso to galima išvengti, jeigu jūs per daug nesuksite minčių savo galvoje. Tiesiog susifokusuokite į tai, ką įmanoma būtent kontroliuoti ir pakeisti būtent metų pabaigoje. Na ir prisiminkime būtent jūsų mėnesio patarimus, taip. Kardų riteris, kuris rodo, kad eikit, belskitės, gausit viską, ko reikia, apie ką svajojat, bet tai gali būti nelabai lengva, reikės pasikaustyti būtent teisiniuose aktuose ar tiesiog žinoti, kaip su tuo žmogumi kalbėti, kad gauti tą savo rezultatą, parodyti, kad jūs lengvai nenusileisite ir tokiu būdu žmonės supras, kad reikia jūs žiūrėti rimtai, arba tai gali būti situacija tiesiog, kai reikės labai greitai reaguoti, nes kažkas tai pakeis jūsų planus. Skambutis, pasiūlymas, žinia, taip, ir jūs turėsite reaguoti čia ir dabar. Na ir jūsų mėnulio žinutė.
Taip kaip tu šį rytą atmerkei akis, taip ir visata atveria tau galimybių duris. Kasdien būtent tau. Ar pabandysi jas pamatyti? Tai vat ieškokite tų galimybių gruodžio mėnesį, kur jums ten tos duris gali atsiverti. Na, o jei jos net nenorės labai lengvai atsiverti, pasistengkite pabelsti į jas stipriau, dažniau ir panašu, kad pas jūs ateis tos naujos galimybės. Labai svarbu bus būti lankstiems ir turėti tą greitą reakciją kiekvienoje situacijoje. Tai skorpionai, linkiu didžiausios sėkmės gruodžio mėnesį, sveikinu jūs su artėjančiomis gražiausiomis metų šventėmis. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Na ir taipogi nepamirškite iki gruodžio 5 dienos apie juodąjį išpardavimą elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes kaip visada susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.